Labas vakaras, jūs žiūrite dviračio žinias. Seimas grąžino tobulinti įstatymą, kuris draustų šunis laikyti pririštus prie grandinės. Jei vis dar išate savo augintinį grandinę, tai bent įveskite jam televiziją ar internetą. Tada jis bent galės pažiūrėti dviračio žinias ir sužinoti, kad šiandien laidoje rodysime. Būsimoje amunicijos gamykloje bus naudojamos skalūnų dujos iš Žygaičių ir šviežias vandenilis iš Darbėnų. Vaistinės nenori prekiauti elektroninėmis cigaretėmis, bet neatsisakytų platinti kokaino. Vis dažnėjančios nuošliaužos gali būti graužikų darbas. Lietuva pasirašė ketinimų protokolą su Vokietijos gynybos pramonės milžinė Rheinmetall dėl amunicijos gamyklos statybų. Viena iš vietų, kur galėtų atsirasti šis fabrikas – Baisogala. Tai dabar įdomu, ar vietiniai strateginės investicijas pasitiks su dainomis, ar išvarys su keiksmais. Kaip matote, esame Baisogaloje, Sapskaičio gatvėje. Būtent Baisogaloje turėtų atsirasti Vokietijos gynybos pramonės giganto Rheinmetall gamykla. Ką apie tai mano vietos gyventojai? Sveiki, ką jūs manote apie tai? Sveiki. Labadien. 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 Kalbėk tu. Aš tik sakai. Sakyk, kalbėk. Na, geriau gamykla, negu kokie ten pusiaukelės namai. O aš tai sakau, kad nereikia mums tos gamyklos. Ką mums tas triukšmas? O koks triukšmas? Metalų triukšmas. Metalistų tikrai nereikia mums Baisogaloje. Jūs sudaužkit metalą į metalą. Koks stiprus garsas. Ir gulti, ir keltis reiks prie metalofono. Ne. Na, ten bus tiesiog amunicijos gamykla. Ten tikrai niekas metalo į metalą nedaužys. Aišku, geriau būtų bravaras, bet nu, jeigu reikia amunicijos fabriką, nu, tai tik stato. Niekas čia nieko nestatys. Darbėnai išvarė vandenilio fabriką, o mes išvarysim amoniako gamyklą. Na, gal ne amoniako, o amunicijos. Atsiprašau. Na, tai, klausykite, gal jūs pasakykite, tas Rheinmetallas, gal ir metalas supirkinės, nu, metalo laužą, nes man čia yra užsilikę, gal jiems reikia? Na, žinokit, aš šito tai tikrai negaliu atsakyti, bet kad Lietuvai gynybos pramonę reikia stiprinti, tai tą tikrai galiu pasakyti. Tai stiprinkite. Bet kodėl tą daryti Baisogaloje? Čiut, kas iškart Baisogala? Prie Ruso čia eksperimentinį ūkį kūrė, dabar vėl eksperimentuoja. Kodėl ne Ariogalui, Betygalui, ar kokiu nors Vandžiogalui? Čia geriausia gala iš visų galų Lietuvoje. Na, iš tikrųjų, niekas nepatvirtinta dar. Čia Baisogala nurodoma tik kaip galima vieta. Tai tvirtinkit, atvažiuokit. Nu, dar ko? Buvo ramus miestelis, čia toks beveik kurortas, o dabar gamyklą atidarys. Kurortas? O kaip pavadinti vietą, kur tylu, ramu ir vienintelis triukšmas avis iš instituto? Bet, na, bus sukurtos naujos darbo vietos. O mums šitos vietos patinka ir be darbo. Ir statykit greičiau, miestelis nuo to tik atsigaus. Kas tavo atsigaus? Miestelis. Ai, tu. Čia iš aplinkinių miestelių net iš Šeduvos pradės žmonės važiuoti darbą. Vakare prie krautuvės nebus vietos net dviračiui pasistatyti. Tu šito nori? Aš tik noriu, kad mūsų miestelis išgarsėtų. Na ir kokiu būdu išgarsėtų? Nu, kad čia pagaminta amunicija būtų žinoma visame pasaulyje. Kad visos kariuomenės būtent norėtų Baisogalos sviedinių ir šaudmenų. Elitinės NATO pajėgos gautų tik mūsų sviedinius. Net Izraelis pirktų Baisogalos amuniciją. Ir tik jei mūsų šaudmenų negautų, gamintųsi savo. Tai jūs tikitės, kad Baisogaloje bus pagaminti patys geriausi šaudmenys? Prestižiniai, brangus, bet labai geri. Ramybė yra didžiausias prestižas. Kaip visas pasaulis žino, vienos šnicelį, Damasko plieną, Kievo kotletus, taip žinotų ir Baisogalos amunicija. Nu ir kam čia ta reklama? Ir taip Baisogala yra garsi. Kuo? Nu, klausykit, gėda. Čia yra poeto Vytauto Bložės gimtinė. Amunicija labiau išgarsintų negu poezija. Nes pats pavadinimas čia kviečia amunicijos fabriką. Baisogala. Baisus galas. Vienas ir čia pagaminta amunicija bus baisus galas mūsų priešams. Tai poetiškai pasakėt, jo. Mums tiek metų žadėjo, kad gyvensime kaip Švedijoje, bet toj turėsime gyventi kaip Vokietijoje. Vokiečių brigada, vokiečių gamykla. Gal mums Baisogaloje jau vokiečių kalbą pradėt mokytis? Bitė. Kur? Bitė, vokiškai prašau vištatų. Ponė, bet aš nemanau, žinokit, nemanau, kad jums reikės
mokėti vokiškai. Na, čia bus tiesiog Vokietijos pramonės milžino gamykla, bet dirbs tai čia lietuviai. Ir iš tikrųjų amuniciją gamins ir sau, ir mūsų sąjungininkams, ir mūsų kariuomeniai. Aš visada sakau, geriau pasigamink pats, nes pirkti iš kito visada bus brangiau. O, pavyzdžiui, kopėčias, pavyzdžiui, aš pasigaminau pats. O ne senukose, tai kokia kaina buvo. Tiesa, senukose buvo metalinės. O tiesa, tas Rainmetal kopėčias gamins? Nemanau. O tikrai tam Rainmetalui Baisiogala tiks? Iš pavadinimo girdžiu, kad Vokietijoje ta firma yra įsikūrusi prie Reino. Reinas tai didelė upė, mes čia tokios didelės upės neturime. Yra Kiršino upeliukas, bet man atrodo, gamyklai reiktų didesnės, kokius Nemuno, Nevėžio, ar bent jau Dubysos. Ne, čia gamykla, o ne Žemaitaičio partija. Ką mums tas Nemunas? Statykit pas mus. Kad būtų triukšmas, dūmai ir sunkvežimiai. Esame Lietuvos viduryje, o su amunicijos gamykla mes tapsime tikra Lietuvos širdim. Tai ir dabar nesame 12 pirštį žarna. Baikit, nurimkit. Aš kaip suprantu, čia Baisiogaloj kaip ir visoje Lietuvoje yra pritariančių ir nepritariančių. Aš pritariu, kad amunicijos gamyklos reikia. Aš irgi pritariu, bet ne Baisiogaloj. Mes pasiruošę priimti gamyklą. O mes pasiruošę nepriimti. Kartoną jau išpirkom. Kartoną? Kokį kartoną? Plakatus darysim. Dabar tik tai galvojam tekstus, kurie rimuotųsi su Rainmetal. No, Rainmetal. Suktų vokietį atgal. Gerai. Na, panašu, kad reikės čia Baisiogaloje laikytis dar ne kartą. Aišku, jei iš vis pasirinks amunicijos gamyklą šią vietą. Labai dėkui jums. Ačiū jums. Taip. Tai tada, ačiū labai. Klausyk, aš galvoju, kur kitas reiškia kartonas dinga? Tai tu supirkai, ne? Aš galvoju, visada buvo, dabar matai nebėra. Jeigu reiks, padarysim naujus žigaičius. O už vištą prieš visą lietuvą. Dabar tau bus Baisiogala. Štai tau vis ta višta ir višta yra. Va. Einam. Kakot. Tu galvoji taip, matėt, kaip per Facebooką, kai kačiukai susimušė. Va taip daro vienas kačiukas. Surimtėkit, ponas Sūrski, surimtėkit, ką norėjau. Aš su jumis norėjau aptarti, kaip jūs skaitote, motulė gamta prieš jagį. Nu, nėra šansų nugalėti, ne? Turbūt ne apie kačiukus kalbėsim, matomai apie šalnas po šildymo sezono iš karto menį turite, ne? Baikit, surimtėkit, nu, mes vis tiek į LRT. Nu, Sūrski, senas žmogus, pelė, baikom tokiom. Tai turbūt šalna. Atsakau, aš žiūriu į platesnį horizontą. Tik tais, kad jau greitai to padaryti nelabai mum įpavyktas. Matot, platus horizontas matosi tik tais, kai jį apžirvoja nuo kalno. Nebegalėsim, nenubaikyt apžiūrėti platesnio horizonto ir dėl to nubaikyt. Kalta motulė gamta. Jūs žinot, ne tai, kad kažkaip šiandien keistai elgėtės, bet ir žinot, kalbat mislėm tokiom keistom. Su kvapeliu dar šiandien. Jums žinomas toks garsus filosofas Herakleitas. Nu, mes jau į filosofiją nušokom. Atleiskite, gerbiamas žiūrovas, jeigu nesuprantat, kas čia vyksta. Jūs žinokite, esate ne vienas. Herakleitas sakė, kad viskas teka. Tačiau šitas išminčius, jis buvo tik tais iš dalies teisus. Nes viskas neteka, o slenka. Aš vis dar nesuprantu, kur slenka šitas pokalbis. Nu, viskas slenka žemyn, pažiūrėkite. Plaukai, nuotaik, triusikai. Ir kas svarbiausia, kalnai. Kokie kalnai? Apie Gedimino kalną mes net nekalbėsim. Ir taip jau man yra daug ir ten aptart, apkalbėti ir apraudoti nuo savom asmeniniam ašam. Bet yra taip, kad slenka ir plikakalnio atodanga Vilniuje. Kokio kakakalnio? Plikakalnio, ne kakakalnio. Atsiprašau, nežinau, kas tai. Nu, iš pavadinimo ir aš nežinaučiau. Bet kiekvienas Lazdynų gyventojas žino tą vietą. Nu, ten tiesiog obraivas. Toks skardis prie Neries, nuo katro matosi Vingio parkas, stadionas. A, žinau tą vietą. Buvau su draugu, ten labai gražu. Nebuvo gražu, dabar ten tas kartais uždarytas, nes slenka žemyn, lygiai kaip ir Pučkorių atodanga. Tai jūs norit pasakyti, kad artimiausiu metu jau nebematysim nuo skardžio, kaip savo stikliniam šiltnamį auga ekscelencija? Aš nenustepčiau, jeigu ir Šatrijos kalnas, ir Rambynas irgi ilgai neatsilaikys. Palaukit, kodėl tai vyksta? Negi mūsų kalnai išeina pas Mahometą, nes Mahometas pas juos netėjo. Blogiau, vyksta šliaužiantis gamtos perversmas. Slenka gamtos nuosprendis per Vilnių. Aš nenustepsiu, jeigu po keletų metų Narbuto kalnas
taps, atsiprašau, Narbuto dobe. Nu, Lietuva šiaip yra lygumų kraštas, tai gal dėl to nereiktų taip panikuoti? Panikuoti reikia. Lietuva yra nelygumų, o mažiausiai pasaulyje kalnų kraštas. Vilnius, kaip ir Roma, yra ant 7 kalvų miestas, tik tais, nu, mažesnių. Ir tai jau galima sakyti, kad nėra, o buvo, nes jau dėl šitos lenkančio gamtos perversmo mūsų Vilnius greit taps plokščių, kaip kokia Šilalė. Jūs vis minite Vilnių, o kaip situacija Kaune? Ten irgi yra kalnų, ten Parodos kalnas, Žaliakalnis. Kaune yra kitaip, Kaune viską meras laiko savo tvirtoj rankoj ir dėl to ten nieks neslenka. Nu, nebent biskai slenka miestiečių moralę. Nu, bet žinot, Kaune jinai ir taip niekad nebuvo kalno dydžio. O gali taip patapsėti, man visai patinka. Seimas atmetė Aurelijaus Verygos siūlymą elektroninėmis cigaretėmis prekiauti vaistinėse. Mūsų speciali sveikatos rubrika domisi, kaip į tai sureagavo Veryga, rūkoriai ir vaistinės. Būkite sveiki, mėlieji. Čia rubrika Namų vaistinėlė, kurioje vaistininkai dalina patarimus ir pasakoja apie savo darbą. Juk vaistininkas yra, sakyčiau, svarbiausia sveikatos sistemoje grandis. Gal net svarbesnė už pacientą. O šiandien aš kalbinu vaistininką Joną Sirupą. Na, kaip laikotės? Galėtumėte klausti, kuo skundžiatės. Nes su malonumu atsakyčiau, kad dabar jau niekuo. Pasitinkame šią dieną su palengvėjimu. Aha, kas padėjo pasilengvinti? Mes vaistininkai, farmakotechnikai, farmakokinologai jau buvom pasiruošę eiti į piketą, protestą, demonstraciją. Ir streiką? Ne. Mes vaistininkai nestreikojam. Ai, tai jūs nenorite žmonių palikti be vaistų? Nu, savęs be uždarbio. Tai dėl ko tada protestuosite? Aurelijus Veryga, atrodytų savas mums žmogus, siūlė, kad elektroninės cigaretės būtų pardavinėjamos vaistinės. Įsivaizduoju. O mes negalėjom įsivaizduoti. Aš net buteliuką valerijoną išlaižiau, kol nusiraminau. Na, aš kiek žinau ir kiek domėjausi, vakar Seimas Verygos siūlymą atmetė. Tai iš čia ir yra tas palengvėjimas vaistininkų bendruomenė. Jūs nenorėjote pardavinėti elektroninių cigarečių, ar ne? Nu, aš sakyčiau, nes tai yra nenormalu. Ir nepelninga? Nesupratau, toks populiarus produktas ir nepelningas? Iš ko vaistinė uždirba pinigus? Iš mamyčių susnarkliuojančiais vaikučiais ir iš mūsų gerbiamų, mylimų ir duok dievė jiems sveikatos. Bet ne per daug, aišku, pensininkų. Bet gerbiamas Sirupai, nenorėčiau su jumis sutikti, ne tik šios dvi grupės lankosi vaistinėse. Nu, užtet pelnus suneša šios dvi. Kai ateina mama ir sako, taip, kad jos vaikutis loguoja, tai kiekvienam vaistininkui tai kaip skamba kaip muzika. Kokia muzika? Abos. Mani. Nes žinai, kad parduosi kelių rūšių lašiukus, tepaliukus, vaistukus, hemopatinės, piliules ir tikrai dar paims buteliuką per tusino. Taip, tam atveju, jei slaugutį nusileistų į kosuliuką. Aha, kaip gražu. Bet mamos yra pasiruošusios daug pinigų išleisti vaikų gleivinėms, ar ne? Taip. Jeigu, ypač jeigu pirmagimis, tada mes dar įsiūlom vitaminų, visokių arbatėlių, kamparo aliejaus. Kamparo aliejaus? Geriau namie turėti. Tam atveju, jei pradės skaudėti ausytę, tai kompresiukas su kamparu yra geriausia priemonė. Kaip tik turime vatos kompresams. Yra paprasta, bet turime ir vaikiškos šveicariškos. Nu, truputį brangesnė. Aha, ir mamos visą tai perka. Taip, 8 iš 10. O pensininkai? O vaistinių šventieji ateina su receptu. Paima, kas išrašyta. O tada įsiūlom jiems goramečio, kinkmedžio, šeivamedžio, sausmedžio, šlapamedžio, tinktūrų, arbatų, piliulių. Jau nekalbant apie gudobelės ekstraktą. A kodėl nekalbant? Nu, šitą ima visi, kaip ir ypatingai, kaulus stiprinantį kalcį. Aha, o kas čia toks? Nu, tiesiog kalcis. Bet ypatingai parsiduoda, kai pasakau, kad ypatingai stiprina kaulus. Aha, bet gal visgi grįžkime prie elektroninių cigarečių. Kodėl vaistininkai nenori pardavinėti? Nu, jeigu jau taip visai tiksliai, tai nėra, kad mes nenorėtume pardavinėti. Mes bet kokią chemiją galime parduoti, bet problema yra elektroninių cigarečių rūkytojai. Aha, o kas su jais? Dažnai tai nepilnamečiai. Nu, kas reiškia, kad tokiems parduoti negali.
O kiti klientai yra visokie hipsteriai su barzdom, tatuiruoti, vintažiniais treningais. Nu, o hipsteriai yra patys blogiausi pirkėjai. aha. O kodėl blogiausi? Nu, todėl, kad jie labai ilgai renkasi, todėl, kad niekur neskuba. Jūs nueikite į kavinę ir pasižiūrėkite, kaip ilgai jie renkasi kokią latytę gerti. Tas pats būtų ir prie elektroninių cigarečių. Ilgai rinktųsi. Nu, 40 minučių klausinėtų apie kilmę, supranti, apie skonius, kodėl pakelis geltonas, o skonis mėlynių. O tai ką, blogai, kad pirkėjas taip ilgai renkasi? Aš per tiek laiko galiu 3 mamas aptarnauti arba 2 pensininkus. O hipsterisgi papildomai nieko nepirks. Visgi savo sveikatą nesirūpina, tiksliau rūpinasi, sportuodamas, valgydamas sveiką maistą ir kitaip erzindamas mūsų farmacininkus. Oho, tai kiek supratau, net jiems vitaminų neįsiūlysi. Kur ten vitaminų? Net mėtinių pastilių tokiems neįkiši. Nesgi matai, jų dūmas ir taip kvepia. Mamos ir pensininkai mums yra svarbesni, geresni ir brangesni klientai. Nenorime, kad dėmesį atitrauktų elektroninių cigarečių rukoriai. Na, dėkojame nuo širdžiai vaistininkui Jonui Sirupui 10-5 už tokį nuo širdo įstringą pasakojimą, kuom dabar gyvena Lietuvos vaistininkai. Dar naudodamas į sprogą norėčiau kreiptis į mamas. Mamas, orai atšalo. Šildymas išjungtas, tokiu oriu labai lengva pasigauti slogą. Užsukite į vaistinį, įsitikinkite, kad tikrai viską turite tam atveju, jeigu vaikutis nusičiaudėtų. Aha, ačiū labai, labai jums. Ir dar, jeigu galima naudosiu, taip pat pasinaudosiu tą progą pensininkams, tai pensininkai, norėčiau priminti jums, kad orai atšalo, šildymas išjungtas, sanariam, oi, toks drėgnas oras nėra gerai, todėl užsukite pasitarti, koks tepalas jums gali padėti. Ačiū labai Jonui Sirupui, jūs matėte rubrikėlį namų vaistinėlį. Gerbiamas Sūrski, kaip jūs vertinate valstybės saugumo departamento siūlymą, kad Baltarusijos piliečiai, kurie nu, čia išduotas gyvenimas laikinas gyventi Lietuvoje, į gimtinę galėtų būti išleidžiami tik tai labai išskirtinais atvejais? O labai, labai taiklus pasiūlymas. Aš iš vis skaitau, kad po tol, šitą Belarusiją valdo tas landus tarakonas, tai ir po kol jo tie visi KGB ir ten visi šitą propagandą pas mumis lenda per tvorą, po to turi ir būti toksai pasiūlymas įgaliojimas. Supratau. Bet tai čia kartais nebūtų žmogaus teisio apribojimas. Ką jis vapat čia dabar? Čia ne tai, kad nebūtų joks ribojimas. Čia būtų nežabota ir neišmiruojama pagelba paprastam tūlam Belarusui. Pagelba tūlam eiliniam Belarusui. Jūs norit pasakyti, kad jis važiuodamas namo į savo visokius gomelius ar gardinus, tenais vietoje gerbiamas Belarusas, klausys mažiau savo tos belarusiškos propagandos. Nu va būtent. Po kažkiek tais laiko galbūt ir visai pripras gyventi kvėpuodamas šito europietiškų orų, kur pas mumis. Tai jumis draustumėt. Nu, tai ne tas žodis. Aš net Vilnius kaimiečiams ribočiau sugrįžimą į tą jų tėviškį, ar kaip jinai ten. Tik tais ant kalėdų leišiu, nu, Velykų dar. Nu, ir kokį vieną sykį ant atlaidų. Tai sakot, kad ne tik Baltarusijai reiktų daugiau laiko, kad išsimokintų būti europiečių, bet ir gerbiamam Vilniečiui naujajam, kad priprastų tai prie miesto tvarkos. Nu, tai vienareikšmiškai, kad jūs pats matot, kad ne visi atvažiavę supranta, kad paspirtukas nėra bulvių maišas, kad galima tiesiog numest. Ko tu žiūri į mane? Nu, tai va, tai toliau reiškia. Arba kad Vilnius gatvė nėra kokias tai jų žintų ten kultūros namų šokių vakaras, kur užėjus pripampus įlaus galima nusismaukus kelnes ten savo gamtinį reikalą atlikinėti. Ant kampo. Ant kampo. Arba kad čia susirankyti savo panašų ten į kokį tai skylę, stand-upus skaldyti savo jaunųjų komikų. Ką jūs dėl? Bet jumis skambat kaip senas piktas bambetas. Tai jūs palaukit, aš dar išvis dar nebaigiau, aš to pačiu skaitau, kad reikia ribot gerbiamų lietuviškų emigrantų ten šitos atvažiavimus vizito Lietuvon pas tėviškį. Su tais BMW, kur numeriai 5-1. Žinau tos numerius, žinot, žinau numerius. Kai atvaro kaimai, žinai, nu, pasitaškyti sienpėse. Supratau, bet tai jūs čia bajeris kaldot ar rimtai šnekat? Pakartok. Ne, tai čia rimtai? Tau atrodo, kad aš čia jau ką, ne?
Pažiūrėkit, kas darosi. Atvažiuoja čia su savo tais šūdmusės žalumo BMW'is, pažemintais iš savo tų ukanoto albino, savo pageltusių, anglėjusių dantukų pasitaisyti. Čia lietuvėliai! Gana yra gana, aš sakau. Bet tai ar netrodo, kad tokiu būdu tiesiog didėtų emigrantų atotrūkis nuo tėvynės ir mes pagaliau su jais iš vis prarasim bet kokį ryšį? Na, jis vėl vapat nesamo, nes mes kaip tik šitokiu būdu susigražinsim visus emigrantus. Kaip jie negalės šitaip dažnai čia gastroliuoti, tai tada jie jau rimtai pasilgs tėviškėlės ir pasidėlios savo prioritėtus jau tinkamu būdu. Pasikartosiu, vis tiek šnekat kaip koks senas piktas bambezas. Aš ne bambezas. Aš kultūrtrėgeris. Aš gerbiamam žiūrovui priminsiu, kad kultūrtrėgeris yra vokiškos kilmės žodis, katras reiškia kultūros skleidėjas. A jūs reiškiasi irgi vakar tarptautinių žodžių iš karinės pasiskaitė. Aš vokiečių mokinausi ir tau galiu pasakyti. Halt verfluften Hund! Dydis Kesto, klausk drąsiai. Būkite pasveikinti. Mėly informacinės ir konsultacinės laidos dėdės klausk drąsiai žiūrovai. Su jumis sveikinuosi aš ir mūsų nuolatinis laidos konsultantas dėdė Kestas. Dėdė Kestai, jūs ne savo tekstą perskaitėt. Tararai, nu tiksliai. Už ir galvoju, kaip čia taip yra. Taigi Kestas esu aš, o ne tu. O matai, taip gaunasi, va. Kaip pasimėti žmogus, kai tiek tų suflerių visokių pristatyta, nu, tai kur čia nepasimestinti. Nu, bet lyg tai būtų sunku tekstą išmokti atmintinai. O iš vis, geriausia yra, va taip atvirai, nuo dušios pakalbėti. Ne? Žinokite, jūs ir vėl labai sklandžiai perėjote prie šios dienos mūsų temos. Kaip tik su jumis ir norėjau pasikalbėti apie šio laikinės technologijas. Koksgi jų vaidmuo jūsų gyvenime? Ar jos palengvina būti ir būti, o gal kaip tik sukelia papildomų iššūkių? Koks vaidmuo klausi? Nu, aš tau pasakysiu, šio laikinės technologijos man yra kaip godo. Tik tai skirtumas tas, kad aš jų visiškai nelaukiu. Bet aš net neabejoju, kad kai kuriomis technologijomis jūs visgi naudojatės. Tikrai tikiu, kad jūsų kišenėje rastume mobilųjį telefoną. Ai, nu jo, čia man sunienai per jubilėjų įtaisė. Bet pas mane griežtai. Tik klasikinis mygtukinis. Ten, be jokių tenai tų paveikslėlių ir programėlių. Ne. Jokių man čia mandrumų ir tų visų išmanumų. Dėdė, bet juk kaip patogu yra savo kišenėje turėti mobilųjį telefoną, su kurio galima bet kada nufotografuoti kokį nors gražų gamtos vaizdelį. Nufotografuoti? Su telefonu? Nu, tu visai, nu, tu man pasakyk. Nu, a čia yra normalu? A normalu? Man tai, žinok, visiškai nėra jokio įdomumo kišenį turėti kažkokį tai virtuvinį kombainą, kuris gali tau ir fotografuoti, ir filmuoti, dar kraujo spaudimą tau pamatuoti. Žinok, viską gali daryti, gal tik bulvį negali nuskusti. Kol kas. Nu, dėdė. O tau ir dėdė. Aš tik tau priminsiu, kad žodis telefonas yra kilęs iš graikų kalbos žodžių dviejų. Tele ir fonos. Kas reiškia ką? Taip, moligėlį. Toli ir garsas. Garsas iš toli. Nu, dabar toks vaizdas, kad žmonės iš vis pamiršo, kuriam tikslui tas telefonas buvo sukurtas. Nu, viskas su juo daro, ką tik nori. Bet vat kažkaip tai pamiršta, kad galima su juo ir paskambinti. Pavyzdžiui, dėdei per gimtadienį. Praeitą savaitę. Taip, dėdė, bet ašgi jūs pasveikinau, parašiau jums žinutę. Aiktum, neskaitau už ten tavo tų žinučių. Už kur man žinoti, kad ten tu parašėjai, o ne koks nors sukčius telefoninis. Vaikeli, žmogui kalbos dovanai rodotų ne tam, kad jis užsičiaupę sėdėtų ir tos mygtukus maigytų. Tai kaip suprantu, kompiuteris jums irgi yra svetima technologija. Ne, nu kaip, ne, aš prisėdu kelių minutėm per dieną, taip. Nu, bet tik tais taip pat, orus pasižiūriu, ten kokias žinias paskaitau. Nu, bet žinok, aš to pasakysiu taip. Mano santykis su kompiuteriu yra toks, kad aš į jį kreipiuosi jūs. Na kągi, dėkojame dėdei Kestui už griežtą, bet tikrai nuoširdžią nuomonę apie šio laikinės technologijas. Čia buvo laida Dėdės Kesto klausk drąsiai. Iki kitų susitikimų.
Klausyk, dukryte, tu gal gali savo tam protingam telefonį pažiūrėti, kaip man iki elektros prekių parduotuvės nuvažiuoti. Ačiū žiūrėjusiems. Čia laida ir pabaigsime. Rytoj yra pasaulinė radio mėgėjų diena. Nežinau, kodėl tą sakau, juk akivaizdu, kad čia susirinko televizijos mėgėjai. Kviečiu susitikti ir rytoj, nes jūsų lauks visiškai naujos dviračio žinios. Iki.